Tai labą dieną, labai smagu, kad taip gausiai susirinkot visai šią labai gražią šeštadienio popietę, dar ne popietę. Per pačius pietus, labą dieną, žiūrėkit, nusiaukit, apsiaukit. Tai šiandien pakalbėsim apie energetiką. Ar jūs domitės to? Kažką gal žinot jau, ar nieko? Aš šita tema man labai seniai įdomi, todėl kad aš visą laiką jaučiau, kad žmogus negali, negali viskas būti tik tai tiek, kiek galima pačiupinėti. Kad yra viskas dar įdomiau ir subtiliau ir kažko dar daugiau yra. Ir pasirodo, aš dabar kai užaugau, jau sužinojau, kad tikrai taip ir yra. Kad žmogus yra labai sudėtinga būtybė ir mūsų supantis pasaulis yra stebuklų šalis, kad čia vyksta nuostabūs dalykai ir nuotykiai laukia už kiekvieno mūsų kampo. Už kiekvieno kampo mūsų laukia nuotykiai. Tai mano vardas Asta. Dabar aš jau esu ir Reiki meistrė ir mokytoja. Apie Reiki aš vėliau papasakosiu, šiek tiek gal irgi esat susidūrę. Žinote, kas yra Reiki ar nieko, ar atėjote sužinoti. Vieni linksti, kiti purto galvas. Tai žodžiu, jeigu nežino, sužinosit, jeigu žino, pasikartosime. Tai va, tai aš šiandien šiaip tai apie energetiką galima kalbėti labai labai ilgai. Bet kadangi laiko, mes esam laiko apriboti, tai kalbėsim šiek tiek ir tokius bazinius dalykus. Tai va, tai tam, kad, kad apskritai įsivaizduoti, kokie mes esam sudėtingi, aš parinkau šitą paveiksliuką. Čia yra netgi ne viskas sužymėta. Tai yra tik nadžiai. Tai yra tokie energetiniai kanalai, kaip žmogus turi kraujagyslės, taip ir turi tokias, kaip čia pasakius, energetinės subtiliasias kraujagyslės. Nes kaip mūsų fizinis kūnas turi organus ir visą sistemą labai sudėtinga. Taip ir tas mūsų subtilusis kūnas turi ne ką mažiau sudėtingą, gal net dar labiau sudėtingą energetinę sistemą. Ir žinote, yra sakoma, kad žmogus turi iš viso 7 kūnus. Iš jų tik tai vienas yra grubus fizinis, kurį galima pačiupinėti ir pamatyti plika akim. Ir 6 kūnai yra subtilus kūnai. Tai vat įsivaizduojat, kokio sudėtingumo mes esam būtybės. Ir tas pats galioja viskam, kas gyva, viskam, kas mūsų supa. Tai nadžiai, aš dabar mano tikslas yra tiesiog maždaug perbėgti visą tam, bet šiek tiek pagrindinės tas mūsų sudedamasias dalis, mūsų subtilaus kūno sudedamasias dalis. Tai vat, tos mūsų subtiliosios kraujagyslės vadinamos nadžiais. Tais nadžiais energija cirkuliuoja mumyse. Tai yra panašu, kaip elektros impulsai teka per nervinės tas ląsteles. Arba kaip deguonis įkvepiant patenka į plaučius ir paskui pasiskirsto kraujagyslėmis kartu su krauju per visą kūną. Sakoma, kad vienose šaltiniuose radau, kad tų nadi kanalų yra 72 tūkstančiai, kituose šaltiniuose rašoma, kad 350 tūkstančių. Bet nepaisant to, kad labai daug tų nadžių yra, daugiausia gal aprašyti yra keli pagrindiniai nadžiai, tai yra sušumna kanalas, kuris eina per stuburą. Dėl to mums yra labai svarbu nesikūprinti, todėl kad kai mes kūprinamas, kai mes sėdėm arba stovim arba vaikštom neteisyklingai, tai po šitų žodžių paprastai visą laiką auditorija pasitaiso. Taip, todėl kad tas mūsų grubusas kūnas taip pat yra be galo labai stipriai susijęs ir su tais mūsų subtiliaisiais kūnais. Dėl to yra labai svarbi ta mūsų laikysena, nes jeigu mes taip, įsivaizduojate, ne? Tai dėl to kaklas tiesus, kaip įsivaizduojam, kaip mes pakabinti, kaip žaisliukai už viršų galvą ir išsitelkęs. Tada ta energetika bent jau turi šansą normaliai tikėti mumise. Tai va, yra tie pagrindiniai. Nadžiai su šumna, Ida, Pingala ir kiti, bet vat, tie trys, vat, Ida, Pingala ir su šumna yra kaip ir svarbiausia, arba jeigu taip palyginus, pavyzdžiui, kaip magistralės Vilnius Klaipėda, Vilnius Kaunas arba Vilnius Panevėžys. O visi kiti keliai irgi yra svarbus, bet vat, šitie yra kur didžiausia energijos rautai prateka. Ir jie jungia tas mūsų pagrindinės 7 čakras.
Taip pat, dar kadangi tą, jūs turbūt žinote, ar ne, kad dar bus tokia tam tikra meditacija. Ta meditacija tai bus garso meditacija, mes dainuosim. Baisu, nebaisu? Ne? Taip, baisu? Ne? Nu, gerai, nebaisu, tai gerai, nepabėgsit. Nes garsas, apskritai kas tai yra ta energetika, tai yra vibracija. Kai yra grubus kūnas arba grubus kažkokie tai objektai, tai ta vibracija yra tokia labai minimali, sunkiai pastebima. O tas mūsų subtilusis kūnas, vibracija yra nu, subtili, bet viskas vibruoja, nėra nieko stabilaus. Ir garsas taip pat yra vibracija, sutinkate? Ir garso pagalba, kaip ir spalva, tai taip pat yra vibracija. Tai garso spalvos pagalba galima tą savo energetiką susitvarkyti. Tai sanskrito, sakoma, kalba yra pati švariausia ir viena iš seniausių galbūt kalbų. Ir tie visi ir čakrų pavadinimai, ir energetinių kanalų pavadinimai yra būtent sanskrito kalba. Ir kai mes daiktus vadiname jų tikraisiais pavadinimais, jau iš karto juos aktyvuojame. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl vertėtų išmokti galbūt sudėtingus tos žodžius, bent pradžiai sudėtingus, paskui visai gal ir nelabai sudėtingus. Ir kartoti pavadinimus būtent tą, nu, jų tikruosius vardus sakyti. Todėl, kad vien ištariant tą vardą, iš karto jau daromas teigiamas poveikis. Ir aišku, yra tam tikros mantros, tai ilgesnės ar trumpesnės mantros, apie tai irgi šiek tiek toliau pakalbėsim, kurias tariant taip pat daromas poveikis. Mūsų energetika yra apskritai aplinkai. Dar norėčiau apie kundalinį energiją pakalbėti. Todėl, kad tai yra taip pat mūsų labai svarbi, kaip ir sandaros dalis mūsų. Nors ta kundalinė energija yra mumise, bet tai nėra mūsų dalis. Tai tokia, nu, tarsi kaip ir dieviškos energijos dalis, kuri yra mumise. Ir dažniausiai kundalinė energija vaizduojama kaip gyvatė susirangiusi pirmojoje čakroje, kurios sanskrito vardas yra Muladhara. Ir dažniausiai tai yra mieganti ta gyvatė, todėl, kad ir ta pati energija yra mieganti. Ir dažniausiai pa žmonės ir lieka miego būsenoje ir yra visokių technikų, kaip žadinama tą kundalinį energiją, siekiant kažkokių ypatingų galių. Nes tų ypatingų galių įgauna žmogus todėl, kad tada jinai kai kyla per visas tas septynias čakras stipių iršai, jinai susilieja su dievo arba dieviškumu ir tokiu būdu duoda žmogui nu, kažkokį ypatingą prisijungimą. Bet kundalinį jogą tai yra labai senas mokymas ir tam, kad tinkamai pažadinti tą miegančią gyvatę, reikalingas mokytojas, kuris moka tai daryti iš praktikos, kuris turi savo mokytoją, jo mokytojas turi mokytoją ir nu, ta yra mokytojų ir mokinių seka. Kai mokslas perduodamas iš lūpų į lūpas, iš mokytojo mokiniui ir taip toliau. Nes kitaip, jeigu mokytis iš kažkokių, tai, nu, nežinau, iš YouTube įrašų arba iš knygų arba iš kažkokių kitokių šaltinių, rašytinių arba neperduodamų tiesiogiai, galima prisidaryti labai savo daug, daug didelių bėdų. Todėl, kad tai yra tas kundalinė energijos kėlimas arba tos gyvatės žadinimas, tai yra labai ilgas procesas, kuris užtrunka ilgai ir turi būti labai didžiai stebimas. Todėl, kad kai ta kundalinė energija yra pažadinama, tai yra labai stiprus ir unikalus potyris, kuris radikaliai pakeičia sąmonę. Ir gali nepasiruošusiam žmogui suteikti daug visokių labai nemalonių patyrimų. Gali pasireikšti, kad padidėjęs budrumas nelauktos, nuojautos vizijos, pradėsit, įsivaizduokit, nueisit į darbą ir pradėsit girdėti balsus. Nu, gal šiek tiek galėtų jums trukdyti darbo metu susikaupti. Arba gali trukdyti bendrauti su kitais žmonėm, tokie netikėti potyriai nauji. Arba nesvarumo būsena. Nu irgi kasdieniniam gyvenime tokie potyriai kaip ir nelabai yra naudingi. Todėl pabudus kundalinė energija, jeigu žmogus nėra tam pasiruošęs ir nėra daug, daug metų užsiėmęs tam tikrom praktikom ir neturi savo mokytojo, tai nu, neįmanoma gyventi normalaus gyvenimo. Tokioje būsenoje. Be to, kundalinė tai yra gydanti, nors bet ir grubi energija. Ji gali sukelti labai stiprius skausmus, sumaištį.
nes jinai kai kyla, dar be to jinai kai kyla per mūsų va, tas septynias pagrindinės čakras, jinai jas atidaro. Ir kas ten žino, kas jose yra ir kodėl ta viena ar kita čakra galbūt nefunkcionuoja taip, kaip turėtų būti. Nu, žodžiu, jinai sukelia viską, ką mes turime, jeigu mes esame nešvarūs, tai nu, tas niekur nedingsta. O mes, nu, kaip ir gyvendami normalų gyvenimą, nesam tyros, išaukštintos asmenybės kol kas, bet ateity būsim galėjo. Tai va, ir ta energetika apskritai, mes galim padaryti, nu, apskritai, jūs užsiemat kokiam nors praktikomis? Taip, ne? Medituoja, ką jūs darote, pasidalinkite. Meditacija, joga, ką dar darote? Kaip? Dabar. Reiki. Reiki. Pirma pakopa. Tai čia netruputį, čia jau normaliai. Ar dar kas nors, ką nors darote? Aš manau, kad jau. Bet pirmo lygį nepasakiau. O jūs? Ne? Tai yra toks labai paprastas dalykas, kaip praktinis pratimas. Kaip delnų jautrumą padidinti. Nes delnai yra apskritai mūsų tokie nu, ypatingos mūsų vietos. Apskritai mes esam labai ypatingi nuo pėdų iki viršugalvio. Ir delnai yra taip pat ypatingi. Ne veltui, kai mums skauda, mes ką darom? Vietą, pavyzdžiui, susimušam kelią ir ką darom? Patrinam, paglostom, tai? Jeigu liūdna kam nors, ką mes darom? Apsikabinam irgi paglostom. Visa tai yra ne veltui, todėl kad mes perduodam energiją tą savo. Ir lavinam tą savo delnų jautrumą, mes labai nu, praplečiam savo galimybes, savo suvokimą ir savo nu, įgyjam mistinių galių. Nes magija tai yra nieko sudėti, nu, tai nėra mistika, kaip mes ją tą suprantame. Nereikia, kad į mūsų trenktų žaibas ir mes išgyvenę kažkokiu stebuklingu būdu įgausime mistinių galių matyti ar jausti ar daryti. Visa tai yra, visa kas, ką mes darome galvoje, viskas veikia. Visos mūsų mintys yra materialios ir tą vaizduotę, kurią mes naudojame, jeigu mes naudojame sąmoningai ir kryptingai, jinai taip pat, tai va, tai ir yra magija. Prakeikti galim kuo puikiausiai ir save ir kitus ir palaiminti taip pat galima kuo puikiausiai. Mes galime nužiūrėti, piktai tiesiog atsupykstame ir galim piktai pasižiūrėti ir jau nu, uždedam negatyvias programas. Mes galime palaiminti, mes galime, mes daugelį dalykų galime pagadinti. Žinot, kas yra pagadinimas, porčia rusiškai kalbant. Tai yra nešvara, taip tariant, energetinė, tokia kaip programa, kaip, nu, kaip užsiteršimas kito žmogaus nešvara. Tai jeigu mes bendraujame su alkoholį vartojančiais ar kitus intoksikantus daug vartojančiais žmonėmis, arba piktas mintis mąstančiais žmonėmis, mes galime jų nešvara užsiteršti patys. Ir dėl to labai yra rekomenduojama geriau jau rinktis bendravimą su šviesiomis asmenybėmis ir galvoti apie šviesias asmenybės. Todėl, kad apie ką galvojame, mes, vat, tas energetinis vampirizmas, kas tai yra? Tai yra ne tik, kad vat, užpuola mus blogiečiai ir pradeda mus sirpti, atskrenda ten kaip šikšnosparniai, pavirsta kažką tai ir pradeda mus sirpti. Iš tikrųjų, tas energijų mainai vyksta nuolatos be jokios, be pertraukos, realiai. Apie ką galvojame, iš karto keičiamės energijomis su tuo žmogu. Apie ką kalbame, su kuo kalbame, vat, dabar mes irgi keičiamės energijomis. Jūs su manim, aš su jumis. Energetiniai mainai. Apie ką net kalbame, apkalbinėjame, pavyzdžiui, arba girime, taip pat vyksta su tuo žmogumi energetiniai mainai. Tai jeigu jūs galvojate apie blogus žmonės, kurie daro kažką blogo, jūs keičiate savo energiją su tuo tai žmonėmis. Jeigu jūs galvojate apie ir gaunate jų savybės, jūs atiduodate savo energiją tiem žmonėms ir imate jų energiją. Jeigu jūs galvojate apie Putiną, kuo jūs tampate? Kodėl tydėt? Kaip? Kuo tampat? Jeigu galvojat apie Putiną, kuo tampat? Taip. Kieno savybės įgaunate? Ne, nes noriu per kokių savybų, kad netapt, nenoriu negalvoti. Gerai, negalvokite. Bet jeigu jūs galvojate apie motiną Terestą, jeigu galvojate apie Dievą, iš viso, kas yra Dievas? Tai, nu, pati tobuliausia asmenybė iš visų įmanomų nu, tobulų asmenybių.
ar nesutinka, sutinka. Jeigu mes galvojame apie Dievą, tai tada kokias savybės mes negaunam? Tobuliausias, dieviškas savybės. Tai va dėl to, tai yra viena iš tų praktiškų priežasčių, dėl ko apsimoka užsiimti dvasinę praktiką. Todėl, kad kuo daugiau mes galvojame apie tai, kas dieviška, tuo daugiau dieviškų savybių įgauname. Tai va, ir tam vat, pratimai delnų jautrumui didinti. Kadangi delnai, apskritai, žmogus net, nu jeigu jisai net neturi reikia iniciacijos, pirmos, antros, trečios, ar dar kažkokio nu, mokytojo, yra keturios iniciacijos, vis tiek tie jautrus delnai mums gali labai padėti kasdienai. Tai va, pavyzdžiui, vienas iš pratimų įsivaizduokit, kad pas jūs tarp delnų yra energijos rutulys. Ir toks, žinote, kaip yra toks, mes neturim žiaukštį, gal niekad neturėjom, bet kažkodėl man atrodo, kad turėjom. Toks kamuolys sujungtas, toksai, kurį galima išdidinti ir sumažinti, jisai išsididina ir susitraukia, įsividuoja. Tai dabar galit patrinti delnus. Ir dabar vat, jauskite, pabandykit vat, susikoncentruoti ir įsivaizduoti, kaip yra tarp jūsų delnų kamuolys. Ir taip pabandykit suspausti ir pajausti pasipriešinimą tokį. Tokį kaip spirikliavimą. Jaučiat ką nors? Parodykit man ženklus kokius, nes dar neišmokau skaityti minčių tiekos daug žmonių iškart. Jaučiat? Tą dalyką darant reguliariai, jautrumas didėja. Arba jeigu tiesiog turit reikia iniciaciją, bent pirmą iniciaciją, ir užsiemate praktiką, nes reikia tai yra ne teorija, o tai praktika. Kuo daugiau praktikuojate, tuo daugiau nu, didėja jūsų jautrumas ir suvokimas plečiasi. Kitas pratimas, čia Gintaras Mikšiūnas pas mus skaito paskaitas reguliariai ir, žodžiu, tikiuosi šį sezoną taip pat skaitys. Tai jisai išmokė tokį irgi pratimą. Dabar įsivaizduokit savo rankas, nežiūrėkite jas, o tiesiog pajauskite jas. Ir dabar įsivaizduokit, išdidinkite jas, metro dydžio padarykite, išdidinkite, sumažinkite. Išdidinkite, sumažinkite. Sekasi tai daryti? Ar pavyksta? Išdidinkit, sumažinkit. Nu vieną ranką. Kurią? Kuri geresnė ranka? Dešinė ar kairė? Abi geros? Tai tada nuo kurios nors pirmos. Gal viena lengviau, ne, nu nepradeda. Nu kaip, ne. Pradžiai. Vieną, dešinę, pavyzdžiui, ranką išdidinkite. Sumažinkite, išdidinkite, sumažinkite. Sekasi? Tai va, toks paprastas pratimas. Stovite eilėje, parduotuvėje ir didinant, mažinant rankas. Ir tas vat irgi, nu, arba pirštus, pavyzdžiui, pirštus, dabar pirštus. Bet taip, kad, nu, į lagą nukreipiam, kad net vienai kitų nepradurtume. Išdidinam, išlyginam pirštus, sumažinam, išlyginam, sumažinam. Jaučiat, kad vat, kai daro tokius pratimus ir tokie kaip nu, šilumos pokyčiai delnuose vyksta, taip? Tai irgi ženklas, kad kažkas vyksta. Ir sakau, tai, kas yra mūsų galvoje, viskas galioja, viskas skaito, užsiskaito. Tai yra priežastis irgi dėl ko mums vertėtų mąstyti pozityviai. Aš jau nekalbu apie tai, kad ko mes norim, viską gaunam, visus mūsų norus pilno. Nu, žinau, turbūt tikrai irgi daug anekdotų susakiu apie angelus, kuris sėdi ant peties ir užsirašinėja, kaip keista, kokie keisti nori. Piktas viršininkas, prastas atlyginimas, kamščiai, nu kaip keista, nu pat nori, tai prašau. Tai va. Taip yra dėl to, kad mes esam gerokai sudėtingesnės būtybės negu vien tik tai. Nu, dar viena irgi, kas yra mūsų sudėdamoji dalis, tai yra čakros. Ir viena knyga yra labai gražu aprašyma, kad tai yra čakros yra gyvenimo ratai. Žinot, kad mes esam sielo, ne kūnas. Taip, sielo, ne kūnas. Ne? Taip, žinot. Ir ta siela gyvena širdies plotė. Ir kūnas yra panašiai kaip automobilis, kuriame mes sėdėme ir važiuojame per gyvenimą. Tai tos čakros yra kaip ratai to automobilio, kuriais mes važiuojame per gyvenimą. Jos įtakoja labai daugelį mūsų gyvenimo sričių ir taip pat ir sveikatą, žinoma, mūsų fizinio automobilio, nu, grubiojo kūno.
čakra, su kuriais, vat kaip mandala Dainora kalbėjo prieš tai, paskaitoj šiek tiek užsiminė apie mandalas. Tai yra, nu, tas ratas, tas sukimas, jis yra daug kur atsikartojantis tas motyvas toksai. Mes čakromis sąveikaujame su mūsų pačiu pasauliu, to subtiliuoju supančiu pasauliu. Mes savo energiją perteikiame ir gauname energiją. Žinot, yra viena iš energijų formų – prana. Girdėjote apie tokią? Prana – tai gyvybinė energija. Mes ją gauname dviejais būdais. Mes ją gauname su maistu ir gauname iš aplinkos. Jeigu mes pavargstame, kur mes norime nuvažiuoti? Į gamtą? Į gamtą, į mišką, prie ežero, prie jūros, taip, kažkur pabūti atviruoju erdvėj. Kažkaip tai žmonės, kai pavargsta, jie nesiveržia į kokį urvelį savo, daugiabučiai pabūti, norisi kažkur erdvės, kur gamta, kur saulė, kur vanduo, vėjas. Todėl, kad ten yra kaip ir daug, nu, daugiau pranos. Nors iš principo pranos, nu, skirtumai nėra labai dideli, ar čia, ar ten, nu, nėra didelio, labai labai didelio skirtumo. Aišku, kai yra energetiškai labai geros vietos, ten yra, nu, geresnė ta, švaresnė energija, švaresnė. Esmė gal ne tiek, kad pranoje, kiek, pranos kiekį energijos švaroje. Yra vietos, kur mums gerai, nu, kur mums gera būti, kur mes gerai jaučiamės, ir yra vietos, kur mes blogai jaučiamės. Jūs pastebėjote, kad tokios yra skirtumai, taip? Kartais ateini į kažkokią patalpą ir blogą, nesinori ten būti, nors gali būti gražu. Tai va, tai yra dėl to, kad energijos vibracijos skirtingos būna. Bet jeigu mūsų, va, tie gyvenimo ratai arba energetiniai sukūriai veikia nepakankamai harmoningai, aš nekalbu apie tai, kad stipriai ar silpnai užsiblokavę, jeigu bent viena čakra neveikia, mes jau viskas gulim. Arba paliekam kūną, keičiam į kitą kūną. Jeigu neveikia kažkas, todėl, kad kiekviena čakra yra labai labai svarbi, gyvybiškai svarbi mūsų, nu, normaliam gyvenimui. Tai va, tai tomis čakramis mes, jie kaip sukūrė, kaip piltuvėliai, nu, čia perpildinė prasme, nes jos ganėtinai sudėtingos yra, bet mes jomis gauname tą praną. Ir priklausomai nuo to, kaip veikia visa kita, nu, jos tą praną perdirbama į tą energiją, kuri yra mums būtina funkcionavimui, mūsų organams, mūsų tam tikrom, nu, veiklos gyvenimo sritims. Tai va. Ir tie va, tai nadžiai irgi kaip veikia ir nu, žodžiu, va, visa tas labai priklauso. Mes galim, pavyzdžiui, mūsų ta energetinė sistema neveikti harmoningai ir mes galim būti pranos jūroje ir niek, arba ten 10% tik įsisavinti. Tai va. Irgi čakrų yra labai daug. 88 tūkstančiai. Ir čakras turi, va, tos energetinius sūkurius turi visą, kas gyva. Čakras paprastai skaičiuojamas nuo apatinės į viršutinės, nuo pačios į viršų. Va, ir yra, bet šiandien kalbėsim, užsiminsim apie 7 pagrindinės čakras, kurios, jeigu va, čia irgi, va, čia yra pirmoji, Muladhara. Mato, čia pavaizduoti, va, kaip jautuvėliai. Bet iš tikrųjų jos yra tarpusavy viskas sujungtos. Tai yra kaip mūsų va, tas bio laukas, energetinis tas laukas. Bet tiesiog aiškumo dėlį. Ir tik tai beveik visos čakros turi savo atitikmenis priešingų pusių, nu, iš abiejų pusių. Tik tai tiek, kad va, ta Muladhara pirmoji čakra ir Sahasrara jos po vieną iš abiejų pusių. Ir va čia kaip tik, va, matot, kaip jungiasi Muladhara su Sahasrara čakromis. Čia ir yra tas sušumna nadis, tas pagrindinis greitkalis. Ir jisai susijungia su visomis čakramis. Tai dėl to taisyklinga laikysena yra ypatingai svarbi. Va. Ir dabar va, trumpai apie kiekvieną tą čakrą. Kiekviena čakra turi, žinoma, veikia va, ir tam tikrus organus, kurie yra jos pavaldume. Suvaizduoja? Tai va, Muladhara čakra yra čia ir jinai veikia ant inkščius. Muladhara čakra tai yra pirmoji, va, ta bazinė, tai mūsų tai pagrindas. Tai jeigu įsivaizduokime, jeigu mes statom namą, ką pirmiausia padarom? Pamatus. Tai yra pamatas. Tai yra mūsų išgyvenimo, už išgyvenimą atsakinga čakra. Nu.
Jos spalva paprastai, nepaprastai, jos spalva yra raudona, bet ta raudona spalva tai ne tai, kad raudona kaip spalva, bet tai yra vibracija atitinkanti tos čakros vibraciją. Panašiai, jeigu mes jaučiame, kad trūksta imunitetas, pavyzdžiui, sergame dažnai, gali būti dėl to, kad muladhara čakra neveikia taip, kaip jinai turėtų veikti. Ir tada tiesiog žiūrime į raudoną spalvą, rengiamas raudoną spalvą. Kai mums trūksta energijos, o tos grubiausios energijos, mes tada paprastai ir šiaip natūraliai apsirengiam ryškiau raudoną spalvą. Veikia organus muladhara čakra, storoji ir tiesioji žarna, kaulai, stuburgalis, kojos, pėdos ir dantis. Tai yra atrama, kietoji mūsų dalis. Jeigu muladhara čakra neveikia taip, kaip jinai turėtų, tada mes turim problemą su svoriu. Hemorojus, vidurių užkietėjimas, artritas, kelių skausmai, sanarių skausmai, kažkokie problemos su kaulais. Tai yra žemės principas. Mes ją taip pat galime įtakoti uostydami. Tiesiog uostydami. Kažką, pasaulį, gėlės, nežinau, žmonės vieni kitus. Pėdos, veiksmo organas. Žmogus, suprantat, jisai, bet kaip panašiai, matot, yra čakros įsidėšiusios nuo pačios į viršų. Ir yra va ta viena kitai priešingos, muladhara ir sahasrara. Tai muladhara yra susijungusi su tuo, kad žemiška, va ta mūsų išgyvenimo grandis, mūsų sąryšis su žeme. O sahasrara atsako už mūsų ryšį su Dievu. Ir tam, kad žmogus apskritai harmoningas būtų, va reikalingos šitos dvi kaip ir priešybės. Susirinkimas su tuo, kas materialu, ir susijungimas su tuo, kas nematerialu, kas yra dieviška, kas yra dvasiška. Ko negalima pačiupinėti, užuosti, paliesti, galima tik tai sužinoti iš šventraščių ir iš save pažinusių sielų, mokytojų. Ir jeigu žmogus va, įsivaizduokit kaip balionas, gelio pripūstas balionas, ir jam būtinos yra abidvytos jungtis, jungtis su žeme ir jungtis su to, kas dieviška. Jeigu jis neturi jungties su žeme, ir ta jungtis su to, kas dieviška, yra labai silpna, kas yra pas daugelio mūsų, kas eina į bažnyčią per Kalėdas, Velykas ir kam nors numirus. Pašarojimo salė. Tai tada, jeigu nėra tos jungties su žeme, tas žmogus yra kaip helio pripūstas baliojimas. Kur vėjas pučia, ten jis ir skrenda. Tokie, gal jūs pažįstate, tokie nuplaukė žmonės, kuriems viskas krenta iš rankų, kurie tokie nesiorientuoja, kur yra, viską pamiršta, išsiblaškia, visiškai neturi ryšio su realybė. Nepažįstat tokių žmonių? Pažįstat? Gal kartais ir patys jaučiatės taip? Nu kai... Retkarčiais. Taip, tai yra dėl to, kad tas susilpnėja muladhara čakros veikimas. Ir yra dar vat, pėdose ir rankose, taip pat čakros, kurios, nu, aš bent jau dar kol kas neradu pavadinimo. Čia jau, pėdose vadinam nulinės čakros. Tai, žodžiu, kai nėra ryšio su žeme, mes esam tokie nuplaukę. Kai žmogus tvirtai stovi kojomis ant žemės, tai reiškia, ką? Jeigu yra posakis, žmogus tvirtai stovi kojomis ant žemės, remiasi kojomis žemė. Tai koks jisai tada yra? Stiprus. Ir finansiškai stiprus. Ir sveikata stipri. Taip? Tai va, tam yra reikalingas ryšys su žeme. Jeigu mes neturim stiprios dvasinės praktikos. Tai, nes stipri dvasinė praktika tada mus taip pat pririša ir laiko. O kaip stiprinti ryšį su žemė? Papasakosim. Tai kitas mūsų ryšys yra su dieviškumu. Ir jeigu mes neturime to ryšio, mes kaip kirminukai šliaužiam po žemę. Žinot, kad kiaulių sandara yra tokia, kad jos negali pažiūrėti dangų. Jeigu mes nebandom užmegsti ryšio su tuo, kas dieviška, mes esam kaip tos kiaulios, kurios niekad nepasižiūri dangų. Mes kaip kirminukai šliaužiam purve ir daugiau nieko nematom. Harmonijos irgi neįmanoma tokiu atveju. Tai žmogui yra būtina stiprinti tą abipusį ryšį su žeme ir su Dievu. Harmoningam gyvenimui. Tai va, kas čia dar? Bidža mantra vam. Bidža mantra, irgi šiek tiek pakalbėsim daugiau, bet tai yra garsas, tai yra... Bidža tai yra, iš sanskrito kalbos išvertus, yra sėkla. Sėkla, iš kurios išauga kitos mantros.
mantrų sėklą, iš kurios išauga kitos mantros. Lam neturi vertimo kažkokio, bet šitas garsų derinys veikia palankiai muladhara čakrą. Ir jeigu mes pasakom pilną tokį kaip kreipinį, om muladhara lam, nu pakartokit. Om muladhara lam. Jau iš karto mes palankiai veikiame muladhara čakrą. Tuo, kad pasakom tą visą kodą, om kreipinys, muladhara čakros pavadinimas, lam yra jau ta vibracija, kuri yra atitinka harmoningai veikiančios muladhara čakros vibracija. Mes po to meditaciją padarysim. Tokią jau kiekvieną va, tą garsą, kiekvieną čakrą pasakysime ir šiek tiek ilgiau pakartosime tas bidža mantras. Ir jūs galėsite patys įsitikinti savo kailiu, kad tai veikia. Tai labai stipri meditacija ir jeigu jūs ją taikysit kartą bent į savaitę, jau turėtų būti toks neblogas poveikis. Tai va, simbolis muladhara čakros kvadratas. Tai kvadratas jau pats iš savęs yra toks stabilumas. Ne? Jeigu mes norim irgi savo materialų gerbuvį gerinti stabilumą didinti, tai tiesiog irgi nusipiešiam kvadratą ir žiūrim į jį. Susitelkę, susikoncentravę dėmesį, žiūrim į jį. Arba kartuojam, žiūrim, dar nusipiešiam raudoną kvadratą, kartuojam čia mantrą ir dar didesnis poveikis yra. Kvapas irgi kedras, tai tiesiog irgi papildoma priemonė, kaip harmonizuoti tą čakrą. Tiesiog nusiparkat eterinį aliejų kedrą, įsilašinat ir stiprinat. Metalas švinas, tai turbūt gal neverta švino pagalbą stiprinti muladhara čakros. Mineralai magnetitas, rubinas, granatas, heliotropas. Šita čakra atsako kaip ir... Jis kaip ir yra grubi, tas va, fiziologinis išgyvenimas, tas gyvuliškas instinktas, realiai. Gyvuliškų instinktų tenkinamas, tai yra pats žemiausias būties lygis. Tai yra tiesiog, kad išgyventi be kokią kainą, kad gyventi, tiesiog gyventi, kabintis nagais, dantimis į gyvenimą. Kai čia ne tas principas, kur vienas už visus ir vienas, ne, čia vienas už visus ir visi už vieną, čia ne tas. Pats už save, čia va, tas žemiausias kaip išgyvenimo instinktas. Kad turėti kur gyventi, kad būtų stogas už galvos, čia nekalbu apie kaip gražiai gyventi, ten, patogiai, tiesiog gyventi, kad turėti stogą už galvos. Kad kažką apsirengti, kad nebūtų šalta, bet ką apsirengti, kad nebūtų šalta. Kad turėti valgyti kažką, tai kad nemirti iš bado. Daugintis, o tas dauginimas instinktas, tiesiog daugintis, palikuonį, kad turėti be jokių moralinių principų, be nieko. Bet taip pat šita čakra yra ypatinga tuo, kad tai yra odžės energijos saugykla, tai yra dar viena energijos rūšis, kuri mums duota kartu su gimimu. Ir joje miega ta pati kundalinė energija, kad gyvatė susisukusi. Tai yra taip pat ir tas vaikiškas tyrumas, tas natūralumas. Čia yra mūsų va, tas pagrindas, tai pamatai, ant kurio mes galime pastatyti namą, rūmus, bažnyčią, bet ką, tai yra pamatas mūsų. Tai yra ir tyrumas tam tikrą prasme, tai toks vaikiškumas. Žinote, va, čia toks, girdėjau, buvo psichologinis eksperimentas darytas, ar socialinis, nežinau kaip įvardinti. Žodžiu, buvo sukviesta grupė žmonių, kurie bandomųjų triušių, taip sakant. Ir buvo kita grupė žmonių, kurie žinojo apie eksperimentą. Ir ant stalo buvo pastatytas baltas kubas. Baltas kubas. 9 žmonės sėdėjo, kurie žino apie šitą eksperimentą. Ir vienas tas nelaimelis, triušius bandomasis, buvo pakviestas į vidų. Visi tie, kurie žinojo, tie 9, jiems buvo pasakyta, kad jie turi sakyti, kad tai yra juodas kubas. Nu ir žodžiu, tas ateina ir jo klausia, kokia spalva šito kubo. Jisai mato, kad balta, bet prieš jį 9 žmonės pasako, kad juoda. Ir kai ateina jo laikas pasakyti, kad kokia spalva, kai jam jau garsiai vardinti, jisai sako, kad juoda, nors mato, kad baltas kubas. Mes esam labai stipriai įtakojami aplinkos nuomonės ir aplinkinių žmonių nuomonės.
Ir paskui tie žmonės jų klausdavo, kodėl jūs pasakėt, kad juodas, jeigu jūs matot, kad baltas. Ir jie nelabai galėdavo paaiškinti, kodėl taip yra. Tai vat aplinkos nuomonė mūsų labai stipriai veikia, nors mes norim tą pripažinti ar ne. Ir tik tai, kai vaikus pakviesdavo ir užduodavo tą patį klausimą ir tą patį schemą buvo naudojama, dauguma vaikų sakydavo, kad baltas, sakydavo tai, ką mato. Tai vat Muladhara čakra ir yra, kaip vaikas, žinot tą pasaką, kaip vaikas, tik vaikas išdrįsta pasakyti, kad karalius nuogas. Tai vat jinai harmoningai veikdama, jinai mums leidžia išgyventi šiame žiauriame pasaulyje, pilname skausmų ir netekčių. Stichijų, uraganų, lietų ten ir, nežinau, potvinių, atoslaugų ir visą ko. Ir taip pat leidžia mums išsaugoti tą vaikišką tyrumą. Sugebėjimą matyti ir nebijoti pasakyti tai, kas tikra ir kas netikra. Ir tas ryšys su žeme, bet ryšys su gamta ir žeme, pasitikėjimas aplinka. Jeigu Muladhara čakra neveikia harmoningai, mums labai sunku pasitikėti kitais žmonėmis. Apskritai, tas saugumo jausmo nebuvimas, mes neturim saugumo jausmo, mums neramu, nerimas mus graužia. O dauguma žmonių praktiškai taip ir jaučiasi, ar ne? Jaučiasi, ne? Taip, mėgat, nemėgat. Kantrybė, irgi kantrybės nebuvimas, tai yra irgi to neturėjimas ir jis atsižiūrė. Tas toksai, baliono skraidžiajimas, neturėjimas jokio stabilumo, tokio, neturėjimas šaknų įsikabinimo į žemę. Gebėjimas išsikovoti pripažinimą, savo vertės pajautimas ir ramybė, pasitikėjimas savimi, tai irgi labai svarbi savybė, ar ne? Pasitikėti savim, pasakyti, turėti vidinės galios kažkokios. Ir tas ryšys su žeme yra irgi, tai yra prarandame mes, kuo toliau, kuo mes labiau civilizacija mūsų gerėja, tuo mes labiau prarandame tą ryšį su žeme. Nes, vat aš anksčiau, kai dirbau normalų darbą, kuris prasidėdavo 8 ryto ir baigdavosi 5 oficialiai, o realiai baigdavosi, kai kada baigdavosi, ir savaitgaliais taip pat, tai aš, bet ypatingai jau kaip praeidavo vasarą ir jau ateidavo tas metų laikas, kai vėlai švinta ir anksti temsta. Ateini darbą tamsoje ir išeini tamsoje. Ir atrodo, kad tu esi visą laiką naktį gyveni. Taip, arba iš jūsų net neaišku, kada rytas, jau diena, jau vakaras, jau kas čia vyksta, kokie metų laikai, kai čia kas keičiasi, labai, man buvo labai sunku tai pastebėti. O dabar, dar be to, turiu šunų, kurias reikia vedžioti, mažiausiai 2 kartus per dieną. Aš turiu progą matyti, kaip skleidžiasi pumpurai, kaip pavasaris ateina, kaip keičiasi, kaip rinksta, paskui staiga viskas sužaliuoja, kaip žydi, kaip keičiasi metų laikai. Ar jūs pastebėjote, pavyzdžiui, kad pavyzdžiui, kitas sezonas ateina gerokai anksčiau negu kalendorija. Iš pradžių eina impulsas ir tada gamta sureaguoja ir tada persikeičia. Aš, pavyzdžiui, tai jaučiu, kad kvapas ateina naujo sezono kvapas, naujo metų laiko kvapas. Jau rugpjūčio, vos ne pradžioje, jau kvepėjo rudenį, jau rudens impulsas buvo. Ir pavasaris anksčiau ateina, pastebėjo. Tai va tokius dalykus pastebint ir daug vaikštant basom reikia, labai svarbu. Bet jau dabar, dar galima, dar tų gerų dienų liko. Pasistengit išnaudoti tą kažkaip, tai jeigu turit galimybę, o jeigu neturit, susikurkit galimybę, pavaikščiat basomis. Nes mūsų pėdos, jūs turbūt irgi žinote, kad yra daug labai nervinių taškų, kurie veikia mūsų visą organizmą. Ir mūsų pėdos tai yra kiekvieno mūsų organo atitikmuo. Tai įsivaizduokit, jeigu jūs vaikščiat basomis, jūs ir savo visą kūną veikiate grubai kūną. Plius ten yra ir subtilių labai daug taškų, kur visą energetinę sistemą jūs palaikiai įtakojate. Ir dar be to jūs atstatote natūralų žmogaus ryšį su žeme, be kurio mums neįmanoma normaliai funkcionuoti šiame pasaulyje. Dar toks yra pratimas, kaip stiprinti tą ryšį su žeme, tai mes dabar ką galim padaryti. Įsitaisykit tiesi, kad stuburas būtų tiesus. Jeigu sukryžiavot kojas, tai atkryžiuokite, jeigu rankas sukryžiavot, irgi atkryžiuokite ir užsimerkite. Kaip? Neatsimenu. Kažką pirmą pusę 3, kažkur 3.
Tai va. Geriau ne, tu kad tiesiai sėdėtume. Dabar irgi čia vat, jūsų vaizduota dabar bus. Užsimerkite. Giliai įkvėpkite pilvų. Ir iškvėpkite. Ir įsivaizduokite, kad nuo jūsų kelių per pėdų centrus leidžiate šaknis link žemės centro. Įsivaizduokit, kokias galingas, tokias storas, plačias šaknis leidžiate. Leidžiate, kol pasiekia žemės centrą. Ir įsitvirtinate prie to žemės centro tvirtai, tiesiog įsivaizduojat, kaip būna kaip šaknis, kaip ką nors apaugo, tai jų nenuraizgysi, nenugramdysi, tą nenušveisi. Taip jūs savo šaknimis tomis tiesiog prisiklijuokite, įsispauskite, prisigerkite prie to žemės centro. Ir dabar tomis šaknimis kilkite ir stebėkite, kokio tvirtumo tos šaknis yra. Kilkite į viršų link savo kūno ir žiūrėkite, ar storos tos šaknis. Pasiekit pėdų centrus savo. Pajauskit pėdas. Giliai įkvėpkit. Iškvėpkit. Ir atsimerkit. Ar jaučiat šilumą pėdose? Pasikeitė kažkas taip? Niekas nepasikeitė. Dilgčia pėdose? Gerai. Tas, ar jaučiat ar nejaučiat, čia irgi jautrumas. O to prasme, kiek išlavintas jautrumas. Tai yra lavinamas dalykas. Tai galbūt dar galit skirtumą didelę dabar kol kas nejausti. Bet jeigu vat, po meditacijos, mes kai darysim čakrų meditaciją, visi žmonės po meditacijų, paprastai arba po maldos, būna tokie išplaukę. Jeigu gerai pavyksta atsipalaiduoti, jiems net sunku kalbėti, jie tokie visai... Aš jau klausiu, nu tai kokie poteriai ir visi styri, po laimingai šypsos. Sakau, viskas, gana čia būtų laimingiam, dabar įsižeminam. Tai va, ir tada jie įsižemina, susitelka, dar čia aura užsidaro ir tada jau gali normaliai bendrauti. Tai vat po meditacijų tada žmonės dažniausiai ne, nu, tokie būna skraidžiantis be ryšio su žeme. Ir tam reikalingas tas įsižeminimas. Apskritai vat tą šaknų suleidimą tikrai rekomenduočiau praktikuoti, kai galima dažniau. Nes tai duoda stabilumo gyvenimo. Mums stabilumo labai reikia dažnai. Tai va, antroji čakra svatchistana, tai išvertus saldumas. Tai yra maždaug delnas po bambą. Ta vieta. Aišku, ji veikia lytinės liaukas, spalva oranžinė vibracija, atitinkanti šitos čakros veiklą yra oranžinė. Tai yra vandens principas. Vanduo šitoje čakroje yra, nu, kaip vanduo yra trijų būvių – ledas, skystas pavidalas ir dujinis. Ne? Tai kai žmogus užsiema nu, dvasinę praktiką, labai rimta, kai praktikuoja susilaikymą nuo lytinių santykių, ta energija seksualinė, jinai pabirsta į ledą ir jinai kaupiasi Muladhara čakroje ir apsaugo odžas energiją. O odžas energija tai yra mūsų apskritai gyvenimo trukmės energija. Šiaip jinai neatsinaujina. Pagal, nu kaip, pagal instrukcijas, kaip mes buvom sukurti, odžės energija skirta po lašą kiekvienam širdies daužiai. Bet mes, kadangi gyvenam nuolatiniam strese, skubėjame ir nerime, ir ten labai daug judame, važinėjame transportu, nekojomis vaikštame, naudojamės elektroniniais prietaisais visokiais, netinkamai maitinamės, valgome tuščią maistą. Mes išeikvojame šiaip kasdieniai veiklai būtiną energiją. Ir mums nebelieka nieko kito, kaip tik tai, vat, o gyventi norusi, ne? Norusi gyventi, ne? Tai mes tada pradedėm naudoti tą odžės energiją, kuri nėra skirta, nu, ne pagal paskirtimą naudoti.
Ir dėl to senstame greičiau, sergame dažniau, gyvename nekokybiškai. Jeigu odžės energijos yra pakankamai prikaupta, mes švytintys esame. Mūsų akis švyti, oda spindi, plaukai spindi, o čia moterim aktualu, ne? Tai va, tai kai seksualinė energija irgi neišeikvojama tuščiai, šiaip sau malonumams kažkokiems, tai trumpalaikiams. Ta seksualinė energija irgi neįti iš tų energijos rūšių, kuri neatsistato pavalgius arba pamiegojus. Labai daug laiko praeina, kol neatsistato. Tursunovas atsakė vienoje paskaitoje, kad 7 dienos. Per 7 dienas jinai tik tai atsistato. Jeigu žmogus ją naudoja dažnai, jis tai irgi išeikvoja ir pradeda eikvoti tos rezervus, kurie yra neatsistatantis. Todėl sensta greičiau, atmintis trumpėja. Ta prasme, labai daug daugiau žalos negu naudos iš to laisvo, nesuvaržyto gyvenimo. Kai seksualinė energija yra skistame būvėje, jinai yra naudojama vaikų pradėjimui. Ir kai jinai yra dujiniam būvėje, jinai kyla į viršų ir per viršutinę čakrą pasireiškia kaip kūryba. Dujiniam būvėje jinai pavirsta į dujinį būvį tada, kai žmogui gimsta idėja ir ta idėja užvirina tą seksualinę energiją. Žinot, žmogus dega tiesiog kažkokia idėja. Gal degit kada nors kokia idėja? Nebūtinai ten, nežinau, paveikslą nupiešti, ar muziką sukurti, ar kažką, bet tiesiog tokia deginant idėja. Tai vat jinai ir paskui ta vat seksualinė energija, jinai pakyla į viršų ir pasireiškia kaip bet kokia kūryba. Naujas receptas kažkokio patiekalo. Arba bet kas, nesvarbu kas. Problemos sprendimas kūrybiškas. Tai vat tai irgi, tai yra dar viena priežastis, dėl ko tas palaidas laisvas nesuvaržytas gyvenimas šio laikinių, populiarinamas šiais laikais. Ir kaip čia propaguojamas galbūt, tai irgi tai skatina mūsų, siaurina mūsų kūrybiškumą, nes ta energija, jinai vietoj to, kad jinai būtų panaudota kažkokiai saviraiškai kūrybai, jinai išeikvojama tiesiog tuščiai, beprasmiškai. Bidža mantra yra vam, ir mes, kai medituosim, sakysim om, Svatfistana, vam. Tai vat galim kartu pakartoti. Om, Svatfistana, vam. Taip, ką čia dar pasakyti jums? Veikiami organai, lytinės liaukos, apatinėje pilvo dalyje esantis organai, kryžkaulis, dubens ertmė, gimda, inkstai, šlapimo pūslė, kraujotaka, kūno skysčiai. Apskritai, nuo šitos čakros dar irgi priklauso mūsų gebėjimas džiaugtis gyvenimu. Džiaugtis gyvenimu, jausti džiaugsmą. Šita čakra yra labai svarbi moteriams. Nes moteris moka, jos turi gebėjimą džiaugtis tuo pačiu dalyku daug kartų lygiai taip pat intensyviai. Pavyzdžiui, matom gėlę ir kiekvieną kartą, kai ją matom, mums toks pats džiaugsmas užplūsta, stiprus. Taip, ne? Arba kokį šaliką švelnų minkštą nusiperkam. Taip. Ir kiekvieną kartą išsirišam, taip gera, taip gera, taip. Lygiai taip pat kaip pirmą kartą. Vyrai džiaugiasi vieną kartą 4 sekundes. Todėl normaliai vyrų ir moterų santykiuose, nes aš irgi dar skaitau daug paskaitų apie moteriškumą ir apie santykius, tai kai vyras džiaugsmą gauna iš moters, jeigu jis moka džiaugtis ir moka dalintis džiaugsmu. Ir jeigu jisai asketiškas, ta prasme, neieško džiaugsmų iš išorės. Kad būtų harmonija, aišku, ten daugiau yra visokių čia kitoj paskaitoj, ir čia plati tema, yra apie, kaip, kaip čakrų lygmenį vyksta tie energijų mainai vyrų ir moterų. Bet vat būtent čia yra moteriškumo, vienas iš pagrindų, mes turim mokėti džiaugsmas, mes turim susikurti savo džiaugsmus, kažką malonaus savo daryti, bet savo daryti malonaus ne tam, kad aš man mano, kad, tą mantrą kartuoti, aš man mano, dėl manęs man, aplink mane. O tam, kad pasikrauti, tai yra mūsų akumuliatorius. Kai mes pasikraunam, mes gaunam energijos dalintas. Dėl to savęs niekados nereikia pamiršti, reikia save lepinti tam, kad galėtume palepinti kitus. Jeigu mes pačios tuščios, ką mes duosim? Taip? O vyras kaip tik,
tam, kad būtų harmoningi santykiai tarp vyro ir moters, jis turi būti asketiškas. Jis neturi ieškoti malonumų iš, nu, iš aplinkos. Ir kuo jis labiau asketiškas, kuo moteris labiau moka džiaugtis, tuo jų santykiai harmoningesni ir jisai gali tą visą džiaugsmą per moterį gauti. Tai va, taip. Veikiami organai. Ai, sakiau, sakiau. Dumens ertmė, gimda, inkstai, šlapimo pūslė, kraujotaka, kūno skysčiai, nes vandens principas, tai už kūno skysčius taip pat atsako. Negalavimai pasireiškia impotencija, frigidiškumas, šlapimtakio ir inkstų veiklos sutrikimai, strėnų skausmai. Irgi tai yra labai moteriška čakra, nes ją globoja mėnulis, o moteris apskritai globėjas yra mėnulis. Taip, metalas alavas, kvapai gardenija, turnera, vilkdagis, mineralai mėnulio akmuo, koralas, karnelianas. Teigiamos savybės kūniškumo suvokimas, gyvybingumas, kūrybingumas, gydant energiją, aistringumas, gyvenimo džiaugsmas, moteriška energija. Nu, čia taip apibendrintai. Manipūra čakra. Tai yra saulės rezginys tas vadinamas. Vertimas spindintis brangakmenis. Čia įsivaizduokit, mumiste yra spindintis brangakmenis. Spalva geltona. Priklausoma veikia kasą. Nu, jos, tai yra angliavandenio apykaitos procesai. Ugnies principas, tai yra virškinimo ugnis mūsų, kitaip tariant. Apskritai šitą čakrą tokį, nu, jinai, net nežinau, kaip čia pasakius. Turi daug aspektų, tokių gal skirtingų netgi. Tai yra ir mūsų emocijų centras, empatijos centras. Kai, nu, pavyzdžiui, kai valgom, ar ne, nu, jeigu blogoj kompanijai valgom, sustoja skrandis. Tai, nu, apskritai, mūsų vat, nuo nuotaikos priklauso mūsų, kaip mes virškinam, nevirškinam, kaip ką, ir ką valgome mums nepriklauso. Kai liūdna, ką valgome, šokoladą, ledus, kažkas saldaus ir šalta. Ką? Pyragus ar valgote? Aš tai ne, ledus valgau šokoladą. Arba kartais man užeina, nu, vat,